Lietuvos aklųjų biblioteka, valstybinės reikšmės biblioteka, kurianti ir teikianti paslaugas sutrikusios regos žmonėms, akliesiems, silpnaregiams ir kitiems. Leidiniai. Paslaugos. Kontaktai. Lietuvos aklųjų bibliotekos paslaugomis galima naudotis ne tik Vilniuje, bet ir 5 didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Kaune, Vilnius, Skroblų gatvė 10. Telefonas ir faksas 2 Ukmergės filialas. Deltuvos gatvė 19. Telefonas 635667 Šiaulių filialas.